Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai. Sveiki atvykę į Kėdainių areną ir sveikinimai visiems sulaukus naujojo 2022-2023 metų BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sezono. Matas Keiveris, vienas įdomiausių turbūt šio sezono BetSafe LKL naujokų. Čia Adas Juškevičius. Pirmieji. Taip, geras derinys, įveržėdas į baudą. Trumpas pozicinės atakas, aišku, yra tam bet menkiausia galimybė. Keiveris po krepšių liko žaisti prieš Žagarą su kamuliu. Reikia žaisti prieš Petrilevičių, metą iš toli Matas Keiveris ir pataiko. Roliai Lavrinovičiai Kėdainių arenoje. Vilkų derinys. Surasas po krepšių dėlėje, prie jo. Rafaelis Rodrigešas, aukštas legionierius iš Brazilijos. Jūs perdavimus ir kiek teko girdėti labai pagerino būtent per praėjusį sezoną savo aikštelės matymą. Čia užspaustas Dominikas Tinionis, Keiveris kartu su Lukausku perima kamuolį ir du veterano taškais po krepšio. Ir dėl to Gediminas Petrauskas iš karto stabdo rungtynių laikrodį ir kviečia savo auklėtinius pasitarti. Kamuolys nuėjo į kitą pusę. Žemaitis iki galo susikeitė ginamaisiais kėdainiečiai. Šis prancūzas. Gerai įmetė kamuolį Juškevičius Lukauskui. Trus taškus, Vilkai išstenėjo per pusę antrojo kėlinio. Markus Udelija įmestas kamuolys, šis pelno taškus per Petrilevičių. Metimų arčiau krepšio Alitos Vulfs, kol kas su tolimais metimais labai nesiseka. Čia galimybė kontratakuoti varžovus. Ado Juškevičius, du taškai po Keiverio rezultatyvaus perdavimo. Grįžtame į Kėdainius, Rimantas Kaukienas čia mūsų ekranuose. Žemesnį Keiverį. Kaip Keiveris atsainiai ginasi, visai neparodė didelių pastangų, tačiau apsigina svečiai dabar Keiveris. Wow! Markosas Delija. Puikus Keiverio perdavimas. Pūksta arba tiesiog neretai ilsisi jis gynyboje. Stebiu šį žaidėją prie savo krepšio. Oi, čia Petrilevičius kaip prašoko, gal nereikėjo. Keliavo kamuolys iki Mineto. Ir vis dėl to taškai, Nivernidzi. Vėl Keiveris su kamuoliu, vėl lieka vos kelios sekundės. Šį kartą Lukauskis iš kiek toliau ir atsako taiklių tritaškių Mindaugas Lukauskis. Žagaras pats užbaigė ataką, imitavo, kad liks perdavimą Petrilevičiui. Dėlį atrodo lietė kamuolį. Čia dviesė prieš vieną greitajame poliume ir šį kartą labai jau lietai, nevežė aptibėt krepšininkai. Na šiaip, kol kas juo šansą kontratakuoti turi Vulfs. Davisonas pametė kamuolį. Lukauskis iš toli, trys taškai. Veteranas vėl primena apie save. Iki 5 taškų, du svarbus Lukauskio tritaškai priverčia Petrauską prašyti minutės per traukėlės. Lukauskis prie žemesnį Žagarą. Geras Žemaičio perdavimas Delijai, puikiai pamatė Adą Juškevičių Markusas Delija, 3 Ado taškai. Labai gerai judėjo kamuolys, niekas neužlaikė kamuolio, puikus iš... Pirmasis Juškevičiaus taiklus tritaškis iš 5 bandymų. Žemaitis išmušo kamuolį varžovų ir lygina Kristupas rezultatą per 3,5 minutės. Kovųjų rankų Kėdainių komandai. Ir kol kas šiose rungtynėse dar nepirmavo nė karto. Lukauskis pašokdina Timą Lambrechtą iš toli, Mindaugas Lukauskis, ulele. Juškevičius prašoko, praėjys Tenionis, 2 ado taškai iš vidutinio nuotolio. Tarpa 23, taip sportavo Vilkai, trečiajame kelnėje, Lukauskis vėl paliktas be priežiūros. Beje, Nevėžis optibet per pirmus du kėlinius poliume net kovojo ne vieno kamulio. Ir 6 su jų varžovai. Invernicija, toks metimas be trajektorijos, tačiau jis yra taiklus. Tokius metimus labiausiai ir mėgsta Hugo Invernicija. Keiveris priima kamuolį. Gerai matė po krepšių Mineto. Bum! Jau prasta komandinė gynyba. Čia kaip bowlingo kamuolį sugrūda iš viršaus Minetas, kaip kėglius išgulda varžovus. Turbūt Danielis Lavrinovičius iš toli. Atėjo pagalba Davisonas, Invernici iš toli, 3 taškai savo stichijoje. Prancūzas, aukštai pakilęs Petrilevičius. Stepautas spėja grįžti prie Delijos. Geras Delijos perdavimas. Dualą užmygo gynyboje. Žiūrėk, kaip paleido. Dualą kumpį ir 2 taškai. Vos nesuklydo priimdamas kamuolį Bretas Davisonas. Paliko už nugaros dabar Juškevičių. Kozys čia paskutinis liečia kamuolį.
Matysim dar kartą šį epizodą. Kozys lyg ir lietė kamuolį. Na, iš šio kampo tai atrodo tikrai lietė. Na, labai sunku pasakyti. Lietė, dabar atrodo, belgas lietė kamuolį. Galimybė vieną kartą per rungtynes. Gytis Vilius panašu jau turi. Paruošė sprendimą ir jį pakeičia arbitras. Ne, viskas. Lietė. Surado Keiberis, ką tik aikštelė. Mindaugas Lukauskis. Mindaugas Lukauskis dar kartą iš toli. Aš apakė. Toli nuo krepšio, tik pavyksta tą padaryti centrui. Lukauskis iš toli, susirena. Arti trijų taškų buvo Lukauskis. Kozys, kokį svarbų kamuolį atkovoja. Ir taškai skaitomi. Taip. Tokį gestą parodė arbitras. Dar kartą šis epizodas. Taip, taškai yra įskaitomi. Čia, aišku, žaidimo kokybė, manau, tikrai netenkins Vilkų vyriausiojo trenerio. Ir Eigirdas Žukauskas deda tašką, galutinį tašką šioje dvikovoje. Viskas, galutinis rezultatas 81-75. Labai sunkia pergalė švenčia Wolves krepšininkai. Šiandien likvidavę 15 taškų Nevėžio Optibet persvarą. Reikia pagirti abi komandas.